Labą dieną. Pasisveikino mažasis princas. Labą dieną. Atsiliepė iešmininkas. Ką tu čia veiki? Skirstau keleivius į pakus po 1000 žmonių. Atsakė iešmininkas. Išleidžiu traukinius ir šie juos išvežioja vienus į dešinę, kitus į kairę. Ir greitasis traukinys apšviestais langais, dundėdamas it griaustinis, sudrebino iešmininko būdelę. Jie labai skuba. Tarė mažasis princas. Ko jie ieško? To nežino ne garvežio mašinistas. Į priešingą pusę nudundėjo dar vienas švytintis greitasis traukinys. Jie jau grįžta? Paklausė mažasis princas. Ne, čia kiti. Tai priešpriešinis traukinys. Ar jiems nepatiko ten, kur buvo? Gerai ten, kur mūsų nėra. Pro šalį pradundėjo trečias švytintis traukinys. Jie persekė pirmosius keleivius. Jie nieko nepersekėjo. Jie ten miega arba žiovauja. Tik vaikai prisispaudžia nosimis prie stiklų. Tik vaikai ir žino, ko nori. Jie visą laiką glėbeščioja skudurinę lėlę ir ji tampa labai svarbi. O jeigu kas ją iš jų atima, jie verkia. Jiems gerai. Labą dieną. Pasisveikino mažasis princas. Labą dieną. Atsakė pirklys. Tai buvo pirklys, parduodintis naujausias piliules troškuliui malšinti. Nuryji vieną per savaitę ir jau nebenori gerti. Kodėl tu jas pardavinėjai? Paklausė mažasis princas. Jos sutaupo daug laiko. Atsakė pirklys. Specialistai viską apskaičiavo. Jas gerdamas sutaupai 53 minutės per savaitę. O ką žmogus veikia su tomis 53 minutėmis? Ką tik nori? Jeigu aš turėčiau 53 laisvas minutes, pagalvojo mažasis princas. Tiesiog lietai nueičiau prie šaltinio. Praėjo savaitė nuo mano avarijos dykumoje. Ir aš išklausiau pasakojimą apie pirklį, gerdamas paskutinį savo vandens atsargų lašą. Ak, tariau mažajam princui. Šitie tavo prisiminimai labai gražus, bet aš dar nepataisiau lėktuvo. Man neliko nei lašo vandens. Ir aš taip pat būčiau labai laimingas, galėdamas lietai nueiti prie šaltinio. Mano draugė lapė man sakė... Mano pipliuk. Man dabar ne tavo lapė galvoje. Kodėl? Dėl to, kad mūdu mirsim iš troškulio. Jis nesuprato mano žodžių prasmės ir atsakė. Net jeigu ir teks mirti, vis tiek gerai, kad turėjai draugą. Štai, aš labai džiaugiuosi, kad draugavau su lape. Jis nesuvokė, koks pavojus gresia. Jis niekad nejaučia nei alkio, nei troškulio. Jam užtenka trupučio saulės. Bet jis pažvelgė į mane ir atsiliepė į mano mintis. Aš irgi noriu gerti. Paieškokim šulinio. Pavargęs skėstelėjau rankomis. Kvaila aklom ieškoti šulinio beribėje dykumoje. Tačiau mes leidome žingsniuoti. Valandų valandą žingsniavome tylėdami. Užėjo naktis, sužibo pirmosios žvaigždės. Nuo troškulio truputį karščiavau, todėl žvaigždės mačiau tarsi sapne. Galvoje sukosi mažojo princo žodžiai ir aš paklausiau. Vadinasi, ir tu ištroškęs? Tačiau į mano klausimą jis neatsakė. Tik paprastai tarė. Vanduo gali būti ir atgaiva širdžiai. Nesupratau jo žodžių, bet tylėjau. Puikiai žinojau, kad nereikia klausinėti.
Jis buvo pavargęs ir atsisėdo. Aš atsisėdau šalia. Kiek patylėjęs, jis tarė. Žvaigždės gražios. Nes kažkur auga gėlė, kurios nematyti. Atsakiau, žinoma. Ir tylėdamas žiūrėjau į mėnulio apšviestas smėlio vilnis. Dykuma gražiai. Pridūrė jis. Tai buvo tiesa. Dykuma man visada patiko. Sėdi ant smėlio kopos. Nieko nematai, nieko negirdi. Ir vis dėlto tyla tarsi spinduliuoja. Dykuma atrodo graži dar ir dėl to? Paaiškino mažasis princas. Kad kažkur slepia šulinį. Nustebau staiga supratęs, kodėl taip paslaptingai švyti smėlis. Kai buvau mažas berniukas, gyvenau sename name. Ir žmonės pasakojo, kad jame paslėptas lobis. Žinoma, niekas niekada jo nerado. Gal ne neieškojo. Tačiau jis tarsi užbūrė visą namą. Savo širdyje mano namas slėpė paslaptį. Taip, pasakiau mažajam princui. Nesvarbu, ar tai namas, ar žvaigždės, ar dykuma. Bet jų grožio šaltinis nematomas. Aš labai džiaugiuosi, kad tu sutinki su mano drauge lape. Paskui mažasis princas užmigo. Aš paėmiau jį ant rankų ir leidausi į kelią. Buvau susijaudinęs. Man atrodė, kad nešu trapų lobį. Regėjosi, žemėje nėra nieko trapesnio. Mėnulio šviesoje žiūrėjau į blyškę kaktą ir užmerktas akis, į vėją virpčiojančias plaukų srogeles ir maščiau. Tai, ką aš matau, tėra žievė. Svarbiausia nematyti. Jo pravertos lūpos šyptelėjo ir aš pagalvojau, kai žiūriu iš mėgantį princą, mane labiausiai jaudino jo ištikimybę gėliai. Rožės paveikslas, kuris švyti jame tarsi žibinto liepsna net tada, kai jis miega. Ir supratau, kad jis kur kas trapesnis nei atrodo. Žibintus reikia rūpestingai saugoti. Vėjo gūsis juos gali užpūsti. Taip žingsniuodamas auštant prie jau šulinį.